Kaip jau visi žino, šiandien aišku tokia diena, kai atvažiavom be vyr trenerių. Atsitiko nelaimė, atsitiko. O jeigu apie rungtynės, tai lygios rungtynės. Gale tikrai turėjom gerus šansus laimėti tas rungtynės. Na, paprasčiausiai elementarios dvi klaidos greitam puolime, kai mes atsikovojom ar perimam kamuolį ir vietoj to, kad pelnytumėm lengvus taškus, atiduodam jį varžovom. Tai, manau, tokie du kertiniai momentai gale, kurie nusprendė rungtynių baigti. O aplamai apie rungtynės kalbant, aišku, per didelis skirtumas. Puolime atkovotų kamuolių 10-2. Kai priešininkai pelno 9 taškus antrų bandymų, mes pelnom 0. Tai irgi gerai atspindi kovą dėl kamuolių. Nors aplamai apie žaidėjų energiją neturiu priekaištų. Tikrai buvo energija, buvo noras kovoti. Tik kartais tas per didelis noras pasidarė nekontroliuojamas, kas iššaukė kai kurias grubias klaidas gynyboje ir tokie neapgalvoti sprendimai puolime. Tai tiek, o sveikinu Pieno žvaigždžių komandą, jie buvo verti tos pergalės. Iš tikrųjų dabar žaidžia gerą krepšinį, turi gerą subalansuotą sudėtį. Manau, kad jie dar šiais metais tikrai daug ką nuveiks. Pirmiausia, aišku, pasinaudodamas progą noriu pareikšti užuojautą Kaziui Maksvyčiui, netekus tėvelio, tai tikrai aišku, tas dabar Kaziui nebuvo galvoje krepšinis ir taip toliau. Teko rungtyniauti prieš Tomą Rinkevičių. Dabar jeigu apie pačias rungtynės, manau, kad vėl mes pakankamai neblogai 3,5 kėlinio laikėm. Vėl atrodo, nuo pat pirmų minučių pirmavom, tas atstumas mažėja didėja, bet jis buvo pakankamai toksai saugus. Nu, ketvirtam kelinį mes matot vėl, mes šiek tiek supaprastinam, aišku, derinius gale rungtynių, likus ten 3 minutėm, kelis sprendimus priėmėm prastus ir iškart gavom greitas atakas atgal ir prisivijo Neptūnas į kito to skirtumo, kur galėjo Seibučio 3 taškus, tarkim, išlygint rungtynės. Tai aišku, labai džiaugiuosi dėl darbo polime. Dalinomės kamuoliu. Tikrai mes šiandien žaidėm gražiai. Netgi tų vadinkim taškų, kurių mes neįmetėm metimų, bet buvo labai daug momentų, kur mes vadinamus ekstra perdavimus vienas kitam, ieškom vienas kito. Tai iš tikrųjų smagu matyti tai. O gynyba. Aišku, mes pradžioj labai, labai nubaudė mūsų Neptūnas ant tų dalykų, ką susitardom, išstudijavę derinius, kur stiprioji pusė ir mes kažkiek susimaišydom. Bet manau, kad pagirimų vyrai nusipelno už kovą, už tą norą ir puiku, aišku, reikia pridėti žiūrovus. Puikia atmosfera. Man nedaug esu Pasvaly, bet tai buvo geriausia atmosfera ir smagiausia žaisti. Manika įsivažiuoja, ką apie šį krepšinį galiu pasakyti. Visgi pradžioje buvom rodymus daugiau žaisti jam komandai. Ne, šiandien jis pats ėmėsi iniciatyvos, žaidė daugiausiai 31 minutę. Matot, buvo situacija, taip, jis dar Tomas Galeckas registruotas rungtynėm, bet žaisti negali. Džėjų mes leidom tiek pirmų, tiek su Žalgiriu, mes tik pradėjom bandyti į antroj pozicijai, kur mes jį ir matom. Jį matom antroj pozicijai, kažkaip tai kažkurio momentu galinti žaisti pirmų, bet šiandieną jie pradėjo būdų su Trevonu, tai jis jautėsi antroj pozicijai geriau negu pirmoji, bet vėlgi 7 rezultatyvus perdavimai, tai rodo puikų skaitimo žaidimo, puikus perdavimus, tai manau, kad jis įvažiuoja, vėlgi tie tritaškai keli buvo paskubėti, bet manau, kad jisai, kaip sakiau, po Žalgirio turbūt rungtynių, kad su kiekvienom rungtynė, manau, kad jis mum vis labiau padės, kai pripras prie komandos ir geriau jausis. Nikita Balašovas 11 minučių, Šošis 19 minučių, ar truputį jaučia dar gal tokį spaudimą psichologinį Balašovas? Ne. Sveika konkurencija? Aš manau, kad, žinot, šitoj situacijai mes turėjom tuos variantus ir labai
visą likusį laiką, vadinkim, tą atimė Bobrovą žaisdamas penktoj pozicijai, nes vėlgi mes reaguojame į Neptūno žaidimą, kai stato Želionį penktų numerį, nu mums tie du dideli mūsų gynyboje yra žymiai sunkiau. Tai mes žiūrėjom į tai, bet aš tikrai neturiu priekaištų, tam tikri epizodai gal vieni, tiek vieno, tiek kito buvo keli priimti blogi, bet kovojimo vien ten tų atkovotų kamuolių mes Neptūnui leidom atkovoti du kamuolius. Tai yra rekordas, kokį nuo to laiko kiek esu, kad tiek leisime kamuolių paimti. Tai labai, labai tenkina tas dalykas. Tai didelis ačiū ir visiems, net tiem, kurie mažiau žaidė arba kurie nepapuolė į rotaciją, bet vėlgi, nu, mes negalim 11 žaidėjų išrotuoti tokio lygio rungtynėse. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.